bėgu, šniuoja rana. Raminkitės, sakyt. Mama, raminkis, leiskis į žemę, išsipūni. Alio, mama. Kryčiu jai nuleis. Eik tu. Nulišk anteną. Nenoriu aš nieko bendro ten liestis, dar ir mane paėmės. Anyta, stabdot ekstrasensų kūšį, ar aš jūs tuoj pas manelę nusiūsiu? Sustot! Eik tu, siaubo filmas! Akis, mama, atgal į vietas sugražink, atversk obolius į savo vietas. Mama! This is the end, beautiful friend. This is the end, my